Sveiki visi, smusiaškai, ir mes vėl sugrįžtam per Roblox. Ir mes toliau sudaužom tą čestą ir labai atsiprašau už tokį netikėtą nusibaigimą. Bet man buvo per daug video įkelta, tai pats įsijungia, tai jo. Bet per šitą video labai stengiuosi šitą čestą atidaryti. Dar kažkas prisijungė su savo 5 petais. Liktais. Bet man taip į nuobodų greuts. Turiu bėgioti ratų ir bėgioti ratų ir bėgioti ratų. Ar nenori, kad mane išmestų serverio? Tai jo. Biškis stadukai jam liks kažkur apie 10, bet dar palauksiu, nes jam beveik prasideda 15. Tai jo. Ir jam prasideda 15. Tai sustuksim, kai jam bus 10 milijonų. Ką aš žinau, aš tiesiog tingėjau, šlauk. Noriu pasakyti, dabar žiūrėkit, kaip greitai tie skaičiai ėjo. Eina, tai jo. Dar vis 7-6 petai, bet jo. Numėjau bilijoną, tai kas yra gan daug. Dar tiek reikia šlaukti. Jūs žinot. Nežinot. Aš vis jos atšaukiu. Juk greit algos negausiu šį. Tiesiog. Dais baigsis, aš nesprantu. Jeigu suprasiu, aš nesprasiu jo. Tai gyvenėlė yra labai galingi, kaip Sazo friendit saz... Bazo bam. Pažiūrim tą. Zap. Visai... visai nieko. Jeigu pat tos ledė bus labai laimingas. Palauk, biškai. Čia, kad biškai galėtum pasivyti, duosi šitą. Kai tu paspausi? Sumažinsiu tau iki
Gerą šitą tanką. Nori tanką? Nu tai nori tanką? He, sakiau. Visi plėšikai. Labai daug raidžių. Gal šitas banana finger. Gal šitas norės kažką patreidinti. Ir paskui tos. Visi čia nenori treidinti. Nu, supratau. Dar liko du, arba vienas, arba gal ir pas šitą epizodą atidarys. Kažkas dar. Kodėl nešokinėjai, nes man turi. Kodėl bet? Na jo. Look, a big chest. Va, va dabar susitiksiu prie praeis biljoną. Nu štai va beveik praeitas tas biljonas. Aš geriau ten padėsiu vieną savo tas tegulus dirba, o su šitais trys kažką tai darysiu. Man reikia gauti pinigų. Testa gul dirba. Spaikas. Mes štai susidirbsim daug. Vieną viską turės daryti nuo to. Palanio spaikas jau gėrė. Šitą ventem žodžiu. Čia galim baigti.
gerai. Kitą kartą. Gal kažkada, gal po metų paskviesiu krūvą draugų. Jam duosiu, jeigu jie dar neturės geriausius petus. Ir mes su savo draugais viską nušluosim. Grinai viską nušluosim. Kodėl ten eina tas žodis? Norėsiu dar daryti taip kaip tu kiaušinio openingą, tai jo, taupau pinigus. Greičiau, ne. Ups, netyčia. Gal geriau kažkurias nuikita tą čestą. Tai bonus ir jo. O, ten didelis skrym, ne? Na, šiame epizode.